Polybet. Lažybos lošimo automatai. Ginčas jūsų ekranuose, Kestas Rimkus, Ervinas Kvitkauskas, Donatas Urbonas, kalbamės apie pakankamai sunkią atkarpą Vilniaus ryto komandai. Du pralaimėjimai iš eilės Utenos Juventuso komandai, ką apibūdino komandos direktorius Rolandas Jarutis kaip na, scenarijai, kuris neturėtų egzistuoti tokiam Vilniaus ryto klubai. Taip pat pralaimėjimų pradėtos Europos turės top 16 varžybos, to paties Rolando Jaručio užuominos apie legionierius, kaip lietuviai galbūt yra per tolerantiški legionieriams ir be abejo akivaizdžios kritikos strėlės tiek tų Holovėje, tiek Cameronui Beirstui. Ir ką jūs galvojat apie šią dobelę, kurią įkrito Vilniaus rytas ir du pralaimėjimų Utenos Juventus komandai iš tikrųjų yra rezultatas, kurio neturėtų būti prie tokio ryto. Aš galvoju, kad tai nėra katastrofa tie du pralaimėjimai, žiūrint į bendrą, tarkim, kontekstą, ar ne, kaip prasidėjo sezonas ir kaip vyksta Lietuvos krepšinio lyga, bet aš irgi galbūt arčiau esu tos nuomonės, kad na, du kartus iš eilės pralaimėti visgi, sakykime, taip kukliai pakankamai Juventus komandai, kuri na, yra toks stiprus LKL vidutiniokas, kuris ten bando visą laiką pasikandžioti, bando kažkur tai pakilti į tą ketvirtuką, svajotai dažniausiai nepavyksta to, bet na, tie tikslai yra gerai, bet žiūrint apskritai į tokią na, Juventus ekipą, kuri taip pastaruoju metu susiklyjavo, turi visai tokį neblogą kolektyvą, kovingų daug žaidėjų, daug ir tokių patyrusių žaidėjų, kurie jau žino, kas yra krepšinis tikrai, tai ten komanda yra gan įdomi, bet na, vis tiek tu esi Lietuvos antra komanda žaidžianti Europos taurėje, esi ryto klubas, kuris be jokios abejonės, na, mano akimis, neturėtų susidurti su tokiais, su tokiais sunkumais ir vieną kartą gali pralaimėti, bet kaip per, na, kiek čia, per 10 dienų, ne, du pralaimėjimai tai pačiai komandai išvykoje, gerai, na, čia kažkiek lengvinanti aplinkybė, galbūt lengvinanti, kad dar tu KMT, tarkim, turėsi antrąjį mačą, bet, na, vis tiek, man atrodo, bendrai tai solidumo tiek pačiam klubui, tiek ir jos ir galiams, galbūt kažkokio tai optimizmo didžiulio, aš manau, kad neįpučia. Aš tai kažkaip pernelyg nesureikšminu, gerai atsimenu praėjusią sezoną, kai Neptūnas tris kartus per sezoną buvo veikęs Kauno Žalgirį ir tai į nieką nevirto galų gale. Ir tas pats Utenos Juventus yra geras kraujo iš ryto praėjusį sezoną, bet kai atėjo lemiamas mačas, rytas sutriškino Utenos klubą pas save arenoje. Ir galvoju, kad ta dobė, tai vėlgi, jį, aišku, pralaimėjimai Juventusui, jie buvo nelogiški gal, sakykim, tokiam klubui su didesniu biudžetu. Kita vertus, rungtynės su Kazane buvo visai neblogo lygio. Manau, kad rytas netgi sužaidė geras rungtynės, galima būtų taip sakyti vis dėlto. Tai yra vienas topinis Europos taurės turnyro klubų, turiu mini Kazanės Unix. Ir natūralu, kad jis išsivežė pergalę iš Vilniaus. Turbūt, kad rytas turi gal kitas problemas, kurias mes jau eilę mėnesių gvildenam. Tai turbūt nepataikymas su legionieriais, du iš trijų nežaidžia taip, kaip mes tikėjomės. Ir Cameronas Beirstau. Švelniai pasakius. Tu, Holloway, taip, nežinau, kodėl jie taip neužlošė ypač Holloway's, kuris atrodė, turėjo tų perspektyvų tapti vienu iš komandos lyderių, jo buvo statistika puikiai praėjusią sezoną ir tikrai gal buvo jo iš jo tikėtis daugiau. Aš tau pasakysiu, Kestai, kodėl jie neužlošė galbūt kaip mes tikimės. Visų pirma, Cameronas Beirstau turi daug sveikatos problemų, vis grįžta reikiuotą iškintą iš reikiuotės dėl sveikatos problemų ir žinant, kad ir tos problemos atsineštos jau yra iš praeities, iš tų sunkių traumų. Tai nieko nenustebino. Beirstau yra krištolinis žaidėjas, dėl tų traumų praleidęs net ir visus ištisus krepšinio metus, ko gero dėl to jo anksčiau laiko užsibaigė karjera NBA, nors dabar iš tikrųjų stebint Beirstau sunku įsivaizduoti, kaip toks žaidėjas galėjo būti kviečiamas NBA, bet NBA antrojo rato šokimai irgi yra stebuklų reikalas, bet Beirstau reikia nepamiršti, tai yra pirmas sezonas Europoje. Ir kiek atsimenam Australų, bet ir kokio lygio žaidėjai jie vėliau tapo, tas pats Aronas Beinsas, atsimenam tą meškant ant dviračio, atsimenam Brokas Motomas irgi po pirmo sezono daugelis jau norėjo jo nebematyti Kauno Žalgirio komandai. Bredui Niuli irgi nebuvo labai lengva, ar ne? Turbūt bet kurį Australą paimkim, tai yra visiškai kita kultūra, visiškai kitas krepšinis ir tiem žmonėm reikia laiko. Ir man atrodo, kad dėl Camerono Beirstau mes užsidėjom per didelius lūkesčius. Beirstau visų pirma nėra
prožektorių šviesų žaidėjas, jis visą laiką buvo darbininkas, fizinis krepšininkas ir daugiausiai duoda tos naudos, kurios mes plikakime nei statistikos protokole, dažnu atveju net ir stebėdami rungtynes, tarkim, per televizorių, mes tiesiog nematom. Problema yra ta, kad kai turi Beiristo komandą, jis yra toksai darbinis klyvantis žaidėjas, aplinkui jį reikia turėti daugiau talentingų krepšininkų. Aplink jį turi būti tie žaidėjai, kurie daro skirtumą, daro žaidimą ir Beiristo padeda užlopyti tas skilėlės tiek polime sukurdamas erdvės savo fiziškumu, tiek galbūt gynyboje. Tų Holloway situacija yra kita, man atrodo, tai yra nepavykusi transformacija. Dainius Adomaitis iš Holloway norėjo padaryti, turbūt ir dar nori padaryti tą kūrintį atakų organizatorių, tą įžaidėją, kuris žaidžia pirmiausia komandai, nors Holloway visą karjerą buvo siaučiantis krepšininkas. Kodėl jis turėjo tą gerą statistiką? Nes jis gaudavo kamuolį į rankas, darydavo žaidimą, pirmiausia kurdavo sau, o iš kūrybos sau, tada kažkaip pasirasdavo galbūt ir potencialių erdvių ir kitiems komandos draugams. Ryte toks jausmas jam nepatinka, kad jis dedamas į tokius rėmus, toks jausmas, kad jis žaidžia žingsnių lėčiau, negu iš tikrųjų galėtų. Ir aš manyčiau, kad šitoj situacijoje sutinku su Rolandu Juročiu, galbūt nesutinku, kad pralaimėjimo Juventus yra kažkas tokio, kažkas vauko, negalėtų būti. Aš sezono vidurio rezultatus labai rimtai nežiūriu, ypač kai ryto prioritetas dabar Europos taurė, kai rytas buvo savo formos pike ir labiau orientuojasi Europos taurė, bet sutinku su tuo, kad šiems legionieriams rytas turbūt yra per kantrus, nes šitoj situacijoje rytui reikia pajėgių vedančių legionierių. Ir man atrodo, kad ir kokios ten buvo finansinės galimybės, aš įsivaizduoju, na, galima sukeisti panašių algų žaidėjus, tai rytui reikėjo daryti tas permainas, dabar tiesiog turbūt per vėlu daryti jas orientuojantis Europos taurė. Aš irgi sutinku, kad legionieriai visiškai nepateisina lūkesčių jokių, netgi ir tas Paco Cruzas, ar ne, sakykime, jisai atako yra labai geras žaidėjas, bet net ir pasižiūrėjus, tarkim, paskutinį kėlinį su Utenos Juventus, tai akivaizdu, kad net tokia komanda kaip Utenos Juventus, tai nėra Europos taurės komanda, sugeba labai lengvai suprasti, ką reikia atakuoti, kas yra ta sakykime, silpnoji vieta gynyboje ir jeigu Paco duoda atakoje daug, tai kartais gynyba labai smarkiai kenčia ir matom, kad čia irgi, man atrodo, kažkiek tai rytas galbūt turėtų labiau padirbėti kaip komanda, kad labiau galbūt išleisti na tokius žaidėjus tuo metu, kai žaidžia Paco Cruzas, kad kurie labiau gal gintųsi, dangstytų jo kažkiek tai minusus gynyboje, nes, na, akivaizdu, kad atakuojamas buvo jisai ir netgi, na, sakykime, tokie žaidėjai, kokie yra Utenos Juventus toje galinėje linijoje, ar ne, kurie yra gynėjai, na, jie nėra tikrai pačios aukščiausios klasės, tai jeigu tie gynėjai sugeba naudotis Paco Cruzo silpnumu, tai tada mes akivaizdžiai matome, ką gali daryti, tarkim, Makolumas, ar ne, iš Kazanės, tai tikrai matom, kad kaip ir Kestas pasakė, Europos taurėje buvo pralaimėjimas, bet aš jo visiškai nesureikšminčiau, nes buvo pralaimėta tiesiog talentų ir finansiniais resursais, na, prieš milžiną, galim taip pasakyti, Europos taurės tikrai ir taip, rungtynės buvo neblogos, iš to galima kažkokį pozityvą atsinešti, tikrai sutinku, bet aš galbūt labiau reikšminčiau, na, turbūt ir visi dabar labiau kalba apie tos pralaimėjimus su Utenos ekipai. Ir man atrodo, kad viską galima išspręsti labai paprastai. KMT antrajame etape nugali Utenos ekipą solidžiai patenki į ketveriukę, ar ne, žaidi Klaipėdoje, KMT finalus ir visi pamirš tos dalykus, bet aišku dabar, na, ir taip pačiai Utenai, kuri mėgsta, taip žinom, pasikandžyti su rytu, daugiai turi jau tokią principinį istoriją, jiems irgi malonu. Kalbant apie legionierius, tai bendrai tai na, tikrai prašauta, man dar nepatinka, kad tarkim, na, toks pats Berstov, ar ne, jisai dabar smarkiai blokuoja Mareko Blaževičiaus tobulėjimą, nes jeigu nebūtų to paties Berstov, ar ne, turbūt Blaževičius gautų daugiau minučių, galbūt kiti jauni žaidėjai galėtų atsiskleisti, tai vat, žiūrint iš tos perspektyvos, irgi kažkaip tada, kai rytas deklaruoja apie tą jaunimą, kad čia šiemet ugdys, bet matom, kad viena iš turbūt tokių, na, tikrai talentingiausių šiuo metu aukšto ūgių ne tik rytė, bet ir turbūt visoje Lietuvoje savo amžius, jis yra blokuojamas nepasiteisinusio užsieniečio, tai vėl toks iškyla klausimas. Bet jie skirtingų pozicijų žaidėjai. Marekas vis tiek yra vidurio polėjas. Na, dalinai matėme, Marekas gali žaisti kartais irgi ir ketvirtu, ir kartais Berstų pasistumė į penktą ten. Aš galvoju, kad rytas nelabai gal turi galimybių tiem manevram, apie kuriuos čia visi kalba, kad būtų verta keisti du legionierius. Jeigu tu atleidži žaidėją, tai turi mokėti kompensaciją. Ryto finansinė situacija nėra gera. Na, arba turi surasti klubą, kuris perpirks kontraktą, bet būtent, kai taip žaidėjai žaidžia, tai klausimas, kas norės rizikuoti irgi. Ko gero, žiauriai sunku surasti, kas juos galėtų įsigyti. Ir galvoju, kad gal mažokai apie tai kalbama, bet ryto situacija finansinė nėra gera.
Netgi buvo kažkokių kalbų apie vėlavimus, atlyginimus žaidėjom, tai galėjo irgi kažkiek tai įtakoti komandos rezultatam. Nors kiek dabar girdėjau paskutiniu metu įmoka atlyginimas buvo pervesti visai neseniai ir su žaidėjais turėjo būti atsiskaityta. Bet būtent, man įdomiau šitoj kritinėje situacijoje komandos labiau viduriai negu paviršius, tai yra rezultatas. Tarkim, Rolandas Irutis išeina į televiziją ir atvirai kritikuoja legionierius, kuriuos taip užstoja vyriausiasis treneris. Man šita situacija kelia tokį nemalonų skonį, nes direktorius realiai išpaguojasi su vyriausiuoju treneriu per televiziją. Šaltasis karas toks. Ir aš nežinau, prie ko tai veda. Ar ne? Iš šono tai atrodo pakankamai prastai, nes mes žinom, kad Adomaitis gina tos krepšininkus, jos visą laiką užstoja prie žiniasklaidą, prieš visus. Ir ateina komandos direktorius, sako praktiškai priešingus dalykus ir įdomu, iki ko tai gali išsirituliuoti, ar ne? Nes vienai par kitaip kažkada ta karšta jautri situacija gali atnešti ir tokių stipresnių pasekmių. Yra tekę net girdėti gandų, kad niekam nepaslaptis irgi, kad ryto vadovybė pats viršus yra susiskaldęs, yra, na, taip atrodo iš šono, kad vienoje stovykloje yra, tarkim, Adomaitis ir Linas Kleiza, kitoje galbūt yra Rolandas Jarutis ir galbūt ten Darius Gudelis ir tos pusės kažkokiose pokalbėse, kažkokiose strateginiuose planuose nesutarė. Tai tenka girdėti gandų, kad, na, nors prieš tai buvo kalbama, kad čia Kleiza atlydinėja Jarutį, aš esu girdėjęs, kad dėl Kleizos ateities klubo valdyboje dabar nėra aišku ir sakau, šitie karšti momentai, kurie vyksta ir eteryje, kažką signalizuoja, ko gero. Iš principo tai įdomu, kai klubo vadovas laisvai dėsto savo poziciją, nuo tos ir galim turbūt tik geriau, mes žinome daugiau ir galim susidaryti platesnį įspūdį. Kita vertus, tai aišku, kad signalizuoja apie tai, kad ryšio tarp komandos viršutinių grandžių nėra jo. Arba tas ryšys yra labai prastas ir visi tie taip pat gandai, kad Darius Gudelis pardavinėja savo akcijų dalį, kažkam tai bando parduoti, buvo kalbos ir apie MGV Baltic ir Darių Mockų. Vėlgi tokie remėjai su slidžia labai reputacija po kišininkavimo skandalų. Nežinau, ar to reikia Vilniaus klubui, kuris bando įgyti skaidrios komandos ir reputaciją. Ir kol tie dalykai neišsispręs, kol komandos vadovai nesuras to tarpusavio ryšio glaudaus, kad dirbtų švien, kaip tu paminėjai, Kauno Žalgirio vadovybė su treneriu, tai bus ko gero rytų keblu. Na, viską gali pakeisti tik tai geras žaidimas, pergalės aš įsivaizduoju, bet vėl aš grįšiu prie to, kad pralaimėjimas Utenai, tarkim, jisai galbūt nėra skaudus šiuo metu, bet paskui, pavasarį, ar ne, kai pradėsim skaičiuoti viščiukus, tai tas pralaimėjimas vienas ar kitas, štai kur buvo Kėdainiuose, tarkim, ar ne, tam pačiam Nevėžiui, dabar Juventus ekipai, jisai gali atsiliepti, nes, pavyzdžiui, Rytas, man atrodo, yra daug geresnė komanda namuose, kas yra akivaizdu, kaip ir, tarkim, Lietkabelis yra geresnė komanda namuose, Neptūnas, tai kovoje dėl tos antros vietos, kuri tau suteiktų, ar ne, namų pranašumą pusfinalyje numatomam tokiam, jeigu tos komandos atsidurtų, tai man atrodo, tie taškai yra labai svarbus, nes mes matom ir šiemet Rytas išvykoje pralaimėjo ir Neptūnui, ir Lietkabeliui, namuose tos komandas įveikė, tai man atrodo, kad tas namų pranašumas, nors jisai galbūt dar dabar toks tolimas, atrodo dar du ratai ar nelikė, na, bet vis tiek jisai po truputį vis darysis svarbesnis, aš manau. Man tik kaip tik atrodo, kad tie pralaimėjimai yra aktualesni tik labiau dabar, nes tai yra didžiulė šventė Utenai, tai yra didžiulė sensacija, dar nugalėti antrą kartą, Urbonas ten vėl laidės citatom ir viskas yra suprantama, nes Utenos krepšinis realiai dėl to gyvena, dėl gerų emocijų miestiečiams, nes tai yra mažų klubų likimas. Bet man atrodo, kad reguliariojo sezono pabaigoje mes net kažkiek pamiršim tuos ryto pralaimėjimus, nes man atrodo, Rytas net bus antras ar trečias. Rytas taip tikisi, aš manau, bet Rytas jau yra įrodęs, kad na, vis tiek dažnai sezono pabaigoje po to viskas susidėlioja į savas vietas. Lietkabeliui labai reikės daug padaryti, kad jie būtų priekį ryto sezono pabaigoje. Ir man dar atrodo, kad rytui trūksta tokio tikro solidaus vidurio polėjo. Apie tai jau buvo kalbėta, bet rungtynėse irgi su Utenos Juventus kažkaip išryškėja, kad nėra tos tokios aulos, kuri garantuotų ir gerą gynybą. Visi vidurio polėjai yra pakankamai nestabilus ir lengvo svorio sudėjimo. Na, apskritai Rytas neturi nei vieno realiai žaidėjo, kuris galėtų nugarą į krepšį užtikrintai žaisti. Nėra tokio krepšininko komandai. Taip, taip. Ir aišku, kai buvo atsiradusi galimybė teorinė vėl susigražinti komandą Artiomą Parachovskį, kuri buvo Belgrado komanda atleidusi iki tol, kol jis dabar pasirašė kontraktą su Strasbūro klubu. Tai ko gero
galėjo būti svarstamas toksai variantas. Nebuvo tokios galimybės, Kestai, Parachovskis yra 5 kartus viršyje ryto finansinės galimybės ir ta Parachovskio teorija buvo na, tik teorinė, ar ne? Tu gali, aišku, įsigyti Parachovskį, bet po to vėl gilinti tą visą skolą, jeigu mes kalbam, kad... Apie ką aš ir kalbu, kad nėra jokių finansų, nėra jokio bagažo, pinigų, kurias tu galėtum sustiprinti savo raumenis. Ką, palinkėsim ryto komandai pergalių, kurios labai dažnai numalšina tas visas kalbas ir aistras, kurios čia kilo, ir tikėkime tos pergalios taip pat suvienis komandą ir iš vidaus. Olibet. Lažybos lošimo automatai.